Ar turite baimę kalbėti viešai, pradėti pokalbį? Ne, aš iš to gyvenu praktiškai. Tai čia man yra vienas pagrindinių dalykų, ką aš moku daryti, tai pradėti pokalbį viešai. Kokias svajonės apie ateitį turėjote vaikystėje? Mažai dirbti ir daug uždirbti. Manau, kaip ir kiekvienas turi šiuo metu tokią svajonę. Tai Ar jums svarbi kitų nuomonė? tam tikrų žmonių taip, kurie mano sferoje yra aukščiau už mane ir man gali duoti tikrų gerų patarimų ar konstruktyvios kritikos. Žmonių, kurie neužsiminėja mano veiklą arba nesupranta, kaip jinai veikia, tai visiškai nesvarbi. Ar kada nors patyrėt patyčias? Taip, esu ir pats tyčiosis, ir iš manęs yra tyčiojasi, bet ganėtinai anksti supratau, gal 7-6 klasėje, mane mama labai kažkaip paprotino, taip tiesiog. Labai paprasčiausia frazė pasaulyje, bet man tuo metu jinai buvo tokia nauja, tai man pasakė tiesiog, ten aš, kadangi augau ganėtinai pasturinčiai, taip smagiai, aš buvau toks ten dėmesio centre visą laiką kietas ir aš susilaikiau, čia labai fainas ir taip toliau, ir man čia gyvenimas vienai klostosi. Ir ten kažkokį silpnesnio vaiko pasijuokdavau ir tada mama sako, tai žinok, dabar atimčiau iš tavęs viską, ką tu turi, tavo visą dėmesį, tavo viską, pasityčiau tai to berniuko vietą ir ateitų kažkoks kitas berniukas ir iš tavęs taip tyčiotųsi, kaip tu jaustumės. Ir aš tada pasačiau savo to berniuko vietą ir mane taip iš galo, iš vidaus realiai stipriai suvirpino, kad aš galvoju, ant kiek aš nenorėčiau būti jo vietoje ir ant kiek aš esu galios pozicijai tam tuo metu, kai iš tyčios. Tai labai mane tas sukrėtė ir nuo to meto aš iš tikrųjų pasidariau daug geresnis žmogus ir labai esu prieš patyčias ir labai palaikau visus, kurie sudarė bent su minimaliom patyčiom arba nepasitikėjimu savim, aš labai tokiem žmonėms stengiuosi padėti. Kaip susiklostė jūsų gyvenimas? Sakyčiau, kad tikrai geriau negu tikėjausi, kad klos tokių metų, kokių dabar esu. Tai aš manau, kad klostosi neblogai, aš pats sveikas, turiu sveiką gerą merginą ir manau, kad viskas šiuo metu yra puiku ir džiaugiuosi, kaip gyvenu dabar. O su kokiais iššūkiais teko susidurti? Tai galbūt didžiausia buvo atrasti save ir atrasti, kaip būti naudingu šitoj visuomeniai, ką daryti, kad būtų naudinga ir kad užsidirbti ir kad gyventi ir kad nenuvilti savo mamos. Labai svarbu buvo nenuvilti savo mamos. Kokios pagalbos sulaukėte ir kaip prašėte pagalbos? Kažkokios išskirtinės, pavyzdžiui, psichologinės pagalbos man nėra gal tekę labai prašyti niekino, aš labai pats gerai išlaižau tokias žaizdas, kad niekada skaičiau, esu stiprus emociškai ir psichologiškai ir visai keliu loginį mąstymą aukščiau emocijų, tai kažkokios tokios pagalbos gal nėra tekę prašyti, o jeigu man tenka prašyti pagalbos savo darbo sferoje ar šiaip bet kur, tai aš labai drąsiai prašau žmonių pagalbos, iš kur žinau, kad galiu ją gauti, arba kad galiu jiems kažką duoti mainais. Tai... Ar jums sunku pasakyti ne tuo atveju, kai yra kažkas, ko nenori daryti? Taip, kaip ir kalbėjau prieš filmuojant apie privačius pasirodymus, ir reikėdavo eiti namo ir sakydavau, oi, dar pabūsiu, bet štai išmokau. Tai manau, kad tam tikrais momentais pasakyti nemoku, bet stengiuosi išmokti sakyti visais momentais, kada reikia. Nes čia nėra blogas žodis, bet jisai turi būti vartojamas saikingai ir vietoje. Kaip motyvuojat save, jei ko nors negalite ar nenorit padaryti? Ką sakote savo, jei elgiatės tingiai? Ne viskas gyvenime turi būti malonu ir faina, tai turi kartais ir per tinginystę, ir per sukąstudantis, bet tikrai nesu tas, kuris ten kiaurai tai daryčiau. Tikrai kartais mėgstu ir patingėti, ir nepadaryti kažko, ir nepakelti ragelio. Tai šitą šiaip reikėtų man dalyką taisyti, nes esu linkęs patingėti, bet dažnai susiemu ir padarau, ką reikia. Koks jūsų didžiausias tikslas? Tikrai vienas iš pirmų dalykų būtų kelionės, pasaulio pažinimas, savęs pažinimas keliaujant, pažinimas skirtingų kultūrų ir būti sveikam, laimingam, turėti už ką pavalgyti, už ką apsirengti ir už ką pamatyti pasaulį. Ar kada nors norėjote mesti savo darbą? Po kiekvieno blogo pasirodymo. Taip, tai dažnai noriu mesti savo darbą ganėtinai, bet po kiekvieno, manau, kaip ir visi žmonės, didelės nesėkmės, permastai viską, bet tai čia yra tas momentas, kai turi būti stipriausias ir kaip tik labiau pasistengti ir pakeisti, kad tai nebūtų, o ne viską mesti. Viską mesti yra didžiausia nesąmonė. Nes jeigu viską mesti, viskas pasibaigs, o jeigu bandysi dar kartą, yra daug šansų, kad pasiseks ar kažką pakeisti. Čia, manau, labai paprasta logiška mintis. O kas jūs įkvepia? Galbūt tiesiog tas paprastas gyvenimo grožis, tos tiesiog tyros geros emocijos, dėl kurių verta tikrai kartais pasistengti ir jas išgauti, nes jos išlieka ilgam tavo galvoje. Aš manau, kad tas įkvepia mane, kad kuo daugiau tų emocijų surinkti ir kolekcionuoti, daryti viską, kad jų būtų kuo daugiau. Tai yra dirbti, kuo daugiau stengtis, kuo daugiau ir toliau. Kokias supergalės ar supergalę manote, kad turite? Kaip ir minėjau, jaučiu, kad
Ekstravertiškumas, tas mano choleriškumas, kurį aš moku suvaldyti, aš toks chaosiškas gyvenime, bet aš tą chaosą ganėtinai gerai valdau ir tas chaosas man padeda. Stiprybė. Kas jums yra jūsų superherojus ar didvyris? Kodėl ir kokias supergalės jis turi? Man superherojus yra kiekvienas žmogus, kuris daro tai, ko aš visiškai nesuprantu. Tai kiekvienas inžinierius, kiekvienas medikas, kiekvienas žmogus, kurio profesija man yra visiškai nesuprantama ir kuri neša naudą, o mūsų visuomeniai man yra visiškas superherojus. Aš ir žmonės su jais dirbantis dėl kitų gerovės yra didžiausi herojai. Tai jų yra pilna, labai daug. Šiek tiek asmeniškiau, ar galite papasakoti apie vieną savo didžiausią baimę? Jaučiu, kad kaip ir vėl minėsiu nuvilti mamą ir aplinkinių savo mamą. Ką patartumėt savo, jeigu pradėtumėt karjerą? Neskubėti, analizuoti kuo daugiau, stebėti, ką daro už tave geresni, žinoti savo vietą ir atsakingai daug dirbti ir neužviesnė kad nunosis ir tiesiog būti gerų žmogum, su visais viskuo dalintis. Ką galėtumėt pasakyti kitiems, kad įkvėptumėte juos būti superherojais? Viską, ką maždaug paminėjau prie tame dalyke, tai tiesiog būkit savim, būkit geri kitiems žmonėms, skleiskit kuo daugiau meilės, kuo mažiau neapykantos. Aš manau, kad tiesiog buvimas gerų žmogumi ir užsibrėžimas kažkokio tikslo yra du geriausi dalykai kitų. Visas išvardintas savybės atitinka ir jūs. Ir jūs esat mūsų superherojus taip pat. Tai norim jums padėkoti už pokalbį. Ačiū labai.